Čia Mantas, keliautojas, vizualų medžiotojas, momentų įamžintojas. Kai buvo mažas, dar nenumanė, jog kažkada pats savo susikurs darbo vietą. Mantas vienas pirmųjų socialinių mokslų kolegijos istorijoje susitarė baigti studijas nuotoliniu būdu. Tuomet sekė praktika Maltoje, Dakaro ralis, Norvegija, Amerika, kelionės Vietname. Mantui patinka tai, ką jis daro. Įvykiai, žmonės, emocijos. Niekada nežinai, kas atsitiks. Tie videografai, nuolat kelyje medžiojant vaizdus.